Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, jūs mano Patreon paskyroje. Na, o ar mes pasisveikinsim YouTube kanale priklauso nuo jūsų balsavimo. Vėl grįžta balsavimai, taip dabar bus kiekvieną savaitę. Manau, kad yra pats geriausias būdas atrinkti tą turinį, kuris yra tinkamiausias YouTube kanalui. Taip pat tai yra man pačiam atsakymas, kas yra įdomiau jum, kurios temos yra svarbesnės, galų gale, kurie epizodai labiau pavyko. Šis epizodas, aš nedarysiu jokių įžangų, tikrai vyksta daug dalykų aplinkui, bet viskam savas laikas, tikrai nėra laiko labai ilgom įžangom, nes šis epizodas bus tikrai labai turiningas. Žmogus, apie kurį mes kalbėsimės, iškart sakau, aišku, tai yra Paulius Aršauskas, man buvo minimas nuo pirmosios dienos, kai aš tik tai susikūriau savo Patreon paskirą ir visi klausė, kada išeis epizodas apie Paulių Aršauską. Beje, pats Paulius Aršauskas man rašė, sakė, kad labai, na, Patreon paskyroje, sakė, kad labai patinka mano darbas, klausė, kokios pagalbos reikėtų. Aišku, aš tiesiog net neatsakiau, jokios pagalbos tikrai man nereikėjo. Na, bet kadangi tai buvo pakankamai anksti, kai dar tikrai kanalas nebuvo toks didelis, man buvo įdomu, kad jis buvo vienas iš pirmųjų mano patronų. Dar daugiau, jeigu jau tai pasižiūrėti, šioje temoje bus minimi ir kiti man pažįstami asmenys. Čia bus minimi asmenys, su kuriais man teko studijuoti, su kuriais man teko bendrauti ir vėliau. Taip pat čia bus minimas teismas, kuriame yra dabar ieškinys Šviniaus, Arūno Pukelio Šviniaus ieškinys prieš mane. Ir atrodytų, kad iš tikrųjų reikėtų tikrai šitos temos vengti. Kita vertus, čia bus daug žmonių, kurie man visiškai nepažįstami. Aš juos matau pirmą kartą ir niekada anksčiau mes esame nebendravę, bet aš esu absoliučiai įsitikinęs, kad būtent šie žmonės čia yra teisūs ir jie yra nukentėjusi pusė ir būtent jų niekas negina. Ir būtent tai yra priežastis, kodėl aš noriu šitą epizodą padaryti, ypač prieš kalėdas, na, atiduoti tas skolas tai bendruomeniai, kuri mane remia, na ir galų gale papasakoti tikrąją Pauliaus Aršausko ir jo verslo istoriją. Tikrai net ir dabar, kai man teko daryti šitą epizodą, kalbėti su žmonėmis, su labai rimtai žmonėmis, kurie užsiema kriptovaliutomis, daug kas iki galo nesuprato, kas atsitiko. Daug kas turi labai keistą įsivaizdavimą, iš tikrųjų, kuo viskas baigėsi. Visi linkia kaltinti, pavyzdžiui, investuotojus arba tai, kad tiesiog krito kriptovaliutų vertė ir panašus reikalai. Nors įsigilinus į tai, imi suprasti, kad tai yra paprasta, elementari, milijoninė afera. Sukčiavimas, banalus sukčiavimas, yra daug nukentėjusių žmonių ir, kaip ir sakiau, tai procesai susiję su milijoninėmis sumomis, kurie dar nėra pasibaigę. Žmonės ne tik prarado pinigus, žmonės ne tik prarado įrangą, bet lygiai taip pat žmonės ir netenka nemažų pajamų, kurias galėtų gauti, jeigu visi įsipareigojimai būtų vykdomi. Na, o jaunuoliai, kurie prisiėmė štai šituos įsipareigojimus ir kas atsirado šalia jų, visa tai yra šio video epizodo ir šios valandos pagrindinė tema. Taigi pradėkime. Paulius Aršauskas. Kas? Noriu pasigirti, esu Grybauskaitės apsauginis. Noriu pasigirti, kad esu Grybauskaitės kaimynas ir mane saugo pati Grybauskaitė. Man tai buvo, žinokit, atradimas. Aš negalėjau patikėti, ką girdžiu. Tai va, tai kitas dalykas yra svarbus, kad su savo partneriu Arminu suorganizavom tokią akciją ir naują projektą. Labą dieną. Taigi, naujieji verslo mokymai. Kaip tapti sėkmingu ir pradėti verslą nuo nulio. Idiotai tokie, va tokie tešlagalviai sueina į verslą ir paskui jie tarsi supranta. Aš tikrai myliu Lietuvą. Aš tikrai myliu Lietuvą. Ar mylite jūs? O jeigu norite išsipirkti būtent atskirą rygą, kuris veiktų tik jum atskirai, kreipkitės į mane. Tu čia rimtai? Šiaučingas pacanas. Nu, Pauliau, kada? Vot. Ateik čia, dar pasifilmuosim.
Kaip jums rytelis? Man visiškas šilas. Jeigu gerai išlyminat už mano nugaros, tas geltonas velnės. Mano naujas lambo. Tai 502 marklių pakopotų ir viskas už bitkoinus. Neblogai, ką? Jeigu pavydite, pavydėkite baltai. Nes juodas pavydas jums tikrai gyvenime nieko gero atneš. Kuo daugiau trūksta iki laimės? Parašiau, kad pirmą atsiskaityk su savo investuotojais, ar ne, tai sulaukiu užblokavimo. Blek, pirmas fejlas. Na, ir 2018 metų, ten gegužė, birželė, ta sistema užlūžta, jinai puslapis nefunkcionuoja, klientai negali prieiti prie savo, netgi tos valiutos, kuri jau buvo iškasta, tuo labiau negauna pervedimų kažkokių naujų. Jums pasisekė. Nieko, mes neturėjome jokios informacijos, niekas tiksliai net nežino, kiek yra tų žmonių investavusių. Kur su šikta fanera? Tai per daug nesiplečiant, einam prie esmės. O esmė čia paprasta. Mes kalbame mažiausiai apie šimtus, o galbūt ir apie tūkstančių žmonių, kurie tiesiog prarado savo pinigus, prarado savo įrangą, kurią nusipirko ir tiesą sakant dabar praranda milžiniškas pajamas dėl to, kad tą įrangą galėtų naudoti. Šiaip jau, kai man pačiam teko anksčiau domėti šitą istoriją, tiesiog paskaityti ją žiniasklaidoje, galų gale man teko pamatyti ir Tado Vidmanto filmą, Pats savo milijonierius. Beje, Tadas Vidmantas yra žmogus, kuris taip pat turi Patreon paskyrą, aš esu jo rėmėjas, raginu jūs taip pat tai padaryti, tai yra tikrai labai talentingas režisierius ir aš labai dažnai naudoju jo filmo ištraukas. O tai žopa tau, visai tada. Nors filmo kuriai neslepia, kad iš tikrųjų prototipas pagrindinio personažo ir yra Paulius Aršauskas, tačiau tai tikrai nėra dokumentinis filmas. Ten yra daug sutapimų, ten yra daug aliuzijų, daug nuorodų. Tačiau pats siužetas, jis iš tikrųjų labai stipriai skiriasi nuo to, kas yra realybė. Ir čia yra didžiausia mano galva problema, kad žmonės iki šiol Paulių Aršauską ir jo verslo kompanijas, vienas ar kitas bendrovės, juose dirbančius asmenis, tuos investuotojus, kurie stovi už jo nugaros, na, mato kaip tokius, žinot, rizikuoti linkusius šių laikų tapus benderius. Gerai, ramiai, paradui vadovauju aš. Kurie, na, vedini kažkokių vizijų ir kilnių tikslų, susirenka pinigus, o paskui galbūt kažkas nepasiseka ir panašiai. Aš turiu pagrindą teikti ir aš manau, kad jūs tą nuomonę taip pat pakeisite po šio epizodo. Aš turiu pagrindą teikti, kad tikrai ne Paulius Aršauskas groja pirmus muiku. Aš turiu pagrindą teikti, kad šitie vyrai, imdamiesi verslo, jie turėjo suprasti, kad jie daro schemą, dėl kurios nukenties labai daug žmonių. Pats svarbiausias dalykas, tai nėra jokia finansinė piramidė ar panašus dalykai. Tai yra, iš tikrųjų, jie pardavė žmonėm labai konkrečią paslaugą ir labai konkretų produktą. Tai yra kompiuteris, kurie skaičiavimo būdu kasa kriptovaliutas. Ir vėliau, kokiu būdu šitie kompiuteriai iš tų žmonių buvo paimti, atimti, perduoti kitiem, kaip su tai žmonėmis buvo neatsiskaitoma, dalis jų gavo prieš ieškinius, kas vyksta su jų jau sukaupta valiuta, kurios taip pat kriptovaliuta, kurios taip pat negalima atgauti. Na, tai yra pakankamai įdomi istorija. Ir po jos, man atrodo, iš šituos žmonės žiūrėti tiesiog su tokia lengva pašaipa, sakant, kad na va, žiūrėkit, važinėjo Lamborghiniais, o dabar tenka persėsti galbūt į paprastesnius automobilius, man atrodo, nereikėtų. Iš tikrųjų, ko gero, kokių 10 metų gerų nevažiavau autobusu, smagi patirtis. Į tai reikėtų žiūrėti kaip į sukčiavimo schemą, kaip į nusikaltimą. Ir reikia tikėtis, kad tas nusikaltimas bus išaiškintas, nes tiesą pasakius, mes kalbam realiai apie milijoninės sumas. Kiek? Istorija paprasta, iš tikrųjų, tai buvo 2017 metų pabaiga. Kriptovaliutų bumas, kriptovaliutos per metus šoko nuo 10, na, būtent apie eterį, ne, kuri mūsų pagrindinė kasimo valiuta buvo, tai vienu žodžiu nuo 10 eurų šoko iki virš 500 eurų, ne, visas pasaulis turbūt sujudo, ar ne, kriptovaliutos kasimas. Galėtum man paaiškinti, kaip čia viskas veikia? Kad suprast. Kripto, tu turi būti arba genijus, arba autistas. Visa medija, žinios, viskas pradeda eskaluoti ar šauską, koks jisai puikus. Tikslas dabar yra susirinkti tam tikrą skaičių, nuo kurio apsimokėtų jau statyti vėjo jėgainius.
tai yra naujovė, tai naujovės reikia griebti tada, kada jinai yra naujovė, tai ar ne, kuo greičiau ir tiesiog pamėginau susisiekti su Pauliu Maršausku, kokiam galimybėm galėčiau prisijungti prie jo naujos kriptovaliutų kasyklas. Tai greitai, kelių valandų tarpę gavau atsakymą su minimaliom iš tikrųjų sąlygom, kokiom sąlygom aš galiu iš tikrųjų prisijungti, tai buvo greitai aprašyta, kad yra dvi galimybės iš tikrųjų arba įsigyti Rygą už 3,5 tūkstančio, arba kaip tenais buvo paminėta už savikainą, galima įsigyti Rygą už 3 tūkstančius ir 12 mėnesių laikotarpiu pasirašyti įsipareigojimą, laikyti savo tą Rygą, tą kriptovaliutų kasimo mašiną ir ne pasi. Kaip ir norėjęs iš tikrųjų, kad nu, tas visas atsipirkimas būtų greitesnis, tai nusprendžiau, kad investuoti ne į vieną, tiesiog į keletą, nes tame pasiūlyme taip pat buvo iš tikrųjų ir tokios minimalios sąlygos, nu, ko daugiau turi, tuo pigesnis aptarnavimo mokestis įsimamas iš tavęs, ar ne? Visų mano pašnekovų istorijos yra panašios. Tiesą pasakius, nei vienas iš jų neatėjo, na, kaip į kokią piramidę tiesiog įdėti savo pinigų, neaišku į ką, ir tikėtis, kad tie pinigai sugrįš. Beveik visi jau buvo pasiskaitę ir girdėję apie kriptovaliutas. Ir iš tikrųjų tuo metu buvo kriptovaliutų bumas. Aišku, daugelis žiūrėjo į prabangų gyvenimo būdą. Paulius Aršauskas buvo tas žmogus, apie kurį kalbėta kaip apie kriptomilijonierių. Tai va, žaisnių dalasi. Kaip apie žmogų, kuris iš, na, filme jūs girdėjote tą citatą, iš bitkoinų gali nusipirkti savo Lamborghini, na, ne bitkoinus, o Ethereum arba Ethereum, kasė daugiausia Aršausko ir Gužausko įmonė. Tačiau pagrindinis dalykas visų buvo aiškus. Tai yra, jie suprato, kad tai gali būti rizikinga investicija, tačiau tai darė visai neblogai pasvėrę, kad jeigu pasiseks, per metus pavyks tą investiciją atpirkti. Ir atsipirkimas šito viso reikalo gali siekti net 3-4 mėnesius. O šiuo metu mes skaičiuojame gana, tarkim, prasčiausią atsipirkimo variantą, tai 6-7-8 mėnesiai, kas mano manimu yra puikia investicija. Čia pats brangiausias scenarijus, neskaitant ar mūsų kriptovaliuta brangs ar ne. Dar daugiau buvo žmonių, su kuriais aš kalbėjau, kurie jau namuose buvo tai išsibandę. Jie turėjo susikūrę savo tos vadinamus avilius arba rygus, fermas, kaip tik tai norite, taip vadinkite. Ir tiesą pasakius, jie tai darė, žinodami, kad tai iš tikrųjų yra pelningas užsiėmimas. Turbūt trijų kartų skirtumas. Sakykime, jeigu mano namie, kur aš turėjau avilį, vienas uždirbdavo ten, sakykime, vieną eterį per mėnesį, susukdavo tai iš Aršausko, Gužausko, aš gaudavo už du avilius, tai sakykime, aš ten gaudavo 0,6, 0,4, 0,3. Klausimas, kodėl to negalima daryti namuose arba kodėl tai nėra lengva daryti namuose. Na, pirmiausia, todėl, kad tam, kad tu darytum tuos matematinius skaičiavimus, tau iš tikrųjų reikia galingo kompiuterio. Tam, kad tas galingas kompiuteris pas tave veiktų, tau reikia daug elektros energijos, jisai skleidžia šilumą. Yra žmonių, kurie taip namus apsišildo iš tos papildomos šilumos, bet tam reikia vietos, na, iš tikrųjų namuose tai daryti nėra labai patogu. Ir čia daugelis žmonių susigundė dėl to, kad jiem buvo siūloma praktiškai viskas vienu metu. Tai yra ir pelninga investicija, jūs netampate tiesiog investuotojų, bet nusiperkate ne tik paslaugą, bet ir konkrečią įrangą. Ta įranga 12 mėnesių guli pas Aršauską ir jo verslo partnerius, o po to jūs galite daryti ką tik tai norite su ja. Ir labai daug žmonių man sakė, kad na, net jeigu pačių blogiausio atveju atsitiktų taip, kad, na, sakykime, kriptovaliutos kainos kristų, kas ir atsitiko, tiesą pasakius, vis tiek ta įranga mum yra pakankamai nebloga investicija, mes ją galime susigrąžinti ir panaudoti kažkur kitur. Taip pat mačiau, netgi kai aš pradėjau, kai aš atėjau apžiūrėti kriptovaliutų kasyklas, iš tikrųjų, kad tų tokių rygų, kaip man siūloma įsigyti, ar ne, iš šių vaizdo plokščių, kuri turėtų būti kaip vienas kompiuteris, iš viso nėra. Aš taip pat užklausiau šitą klausimą, sakau, tai o kaip tai? Sakau, aš nemačiau nei vieno tokio kompiuterio, ar ne, kaip jūs parduodat, aš pirmasis, ar kaip? Tai jie tada įvardėjo tai kaip pigesnį išlaikymą jų, ar ne?
mažiau motininių plokščių, daugiau pačios pagrindinės detalės, tai vaizdo, galingų vaizdo plokščių, ar ne, tai mažesnis išlaidos elektrom ir taip toliau, tai ok, galvoju, o tai sakau, jeigu man reikės atsiimti ateityje tą savo kompiuterį, ar ne, sakau, tai kaip tai bus. Tada sako, mes sudėsim ir jau pagaminsim tą tikrąjį kompiuterį, kaip tau iš tikrųjų jis bus. Ne? Savo patirtį pasakoja Mantas Jonavičius, o prieš tai dar kalbėjo Svajūnas Gusarovas. Tai nėra jokia paslaptis, nei jų veidai, nei jų vardai, nei pavardės, dėl to, kad jie šiuo metu sprendžia savo teisinius ginčius, kaip ir dar keliasdešimt žmonių, kurie bando tai daryti, mes netrukus įtrauksime advokatą. Bet aš žinau, kad jau dabar yra painu, o taps dar painiau. Dėl to aš noriu paprasčiausiai paaiškinti, nėra problema, kad žmonės painiai pasakoja, yra problema, kad iš tikrųjų viskas buvo be proto suvelta. Tai yra... Iš pradžių viskas atrodo labai paprasta. Žmogus pamato skelbimą, jisai mato, kad yra ta vadinama ferma, ar ne, yra vieta, kur yra statomi aviliai, rygai, vadinkit kaip tik tai norite, ar ne, tie galingi kompiuteriai, kurie atlieka skaičiavimus. Ir jiem yra pasiūloma. Jūs galite tiesiog nusipirkti ir neštis, kur norite tą galingą kompiuterį, vadinamą rygą, už 3,5 tūkstančio, arba jūs galite jį nusipirkti už 3 tūkstančius ir pastatyti jį pas mus 12 mėnesių. Po to jūs esate laisvi su juo daryti, ką tik tai norite. 12 mėnesių tas kompiuteris atliks skaičiavimus ir kas tą vadinamą kriptovaliutą. Jeigu jūs perkate ne vieną, o perkate 2, 3, 4, jum mažėja aptarnavimo mokestis ten nuo 26 iki 20%. Taip pat visiems buvo pasakyta, kad iš jų kompiuterių be jokios abejonės bus išskaičiuojamos sąnaudos, tai yra elektra. Jau ir tai yra pakankamai sudėtinga, bet žmonės suprasdavo, kad na, galų gale, jeigu investuoja pinigus, jie turi įrangą, ta įranga laikinai laiko, jeigu ką ta įranga susigražins, na, o kiek per tą laiką prikas ir kiek bus verta valiuta, be jokios abejonės bus, na, laikas parodys, tie dalykai tikrai nepriklauso nei nuo Oršausko, nei nuo jo verslo partnerių. Tačiau, kas atsitinka nuo pat pradžių ir ką jūs jau pradėtate girdėti? Pirmiausia, visiškai nėra aišku, kaip su atsiskaitimais, todėl kad žmonėms yra siūloma pervedinėti pinigus per kažkokias trečiasias visiškai nesusijusias įmonės. Mano asmeniniu atveju aš sutartį derinausi su Pauliumi Oršausku. Mes su juo kalbėjome per Facebooką, kadangi aš gyvenau užsienyje, mes sutarėm sutartį tiesiog pasirašyti nuotoliniu būdu. Jisai man atsiuntė sutartį su Armino Gužausko parašu. Aš tiesiog nieko tuo metu neįtariu, nes nu, galvoju vis tiek jie sėdi vienoje valtyje, dirba vienam ofise ir tiesiog taip varko reikalus. Mes pasirašėm sutartį ir aš padariau pavedimą. Pavedimą padariau ir man nurodytą sąskaitą įmonėje UAB Dirbuva. Tuo metu irgi nieko neįtariu, nes tiesiog jisai man parašė, atsiuntė sutartį su parašu, kas man buvo svarbiausia, ir turėjau jo raštišką prašymą pervesti tos pinigus ten į tą įmonę, ir aš tą pavadimą atliko. Dar kitiems žmonėms iš viso yra siūloma sumokėti grinais. Dabar tie žmonės, kurie mokėjo grinais, jie turi teisminius procesus, jie turi teistis ir įrodinėti, kad jie apskritai sumokėjo kažkokius pinigus, nors tai yra visiškai akivaizdu. Jiem buvo teikiamos paslaugos, jiem buvo nupirkta įranga, jokia įmonė negavusi atsiskaitimo, to tikrai iš savo lėšų nedarys. Na, tai būtų visiškai nelogiška. Buvo paminėti Dirbuvos pavadinimas. Buvo paminėti iš tikrųjų ir užsienio galimybės atsiskaityti užsienyje, sakau, okay, o ką tai susiję su, kaip tai ryša šitos įmonės, ar ne, su kriptovaliutų kasykla. Tai tada jisai pabėgo nuo tiesaus atsakymo, supratau, kad tai kažkas tai ne taip. Sakau, gerai, šitie būdai atkrenta, kaip mes dar galime atsiskaityti. Sakau, galbūt grinais, tikėdamasis iš tikrųjų, kad nu, gausiu pajamų orderį ar kažką, tai kasos pajamų orderį. Sako, gerai, grinais galima atsiskaityti, pasirašysim tiesiogiai nuo Rimignos sutartį, kurioje bus nurodytos tiesiog ir tam tikros sumos, ar ne, ir taip toliau, kad aš esu savininkas ir turiu įsipareigojimą tam tikrą jiems. Tai sutikau su grinųjų pinigų apmokėjimu ir antrąjį kartą nuvykęs į Vilnių. Pirmą susitikau su Gužausku, ar ne? Jis man aprodė visą kriptovaliutų kasyklą. Po šito tiesiog paprašiau mane nuvežti pas Paulių Oršauską, tai
pagelbėjo, nes mano automobilis buvo sugedęs, buvau palikęs jį aptarnauti atstovybėje, tai tiesiog taupydamas laiką, kad nereikėtų naudoti savo automobilio, tai jisai mane nuvežė pas Rašauską ir kažkokiu tai būdu jisai pabėgo. Tiesiog paliko piniginius klausimus susivedinėti su Aršausku, kas truputėlį keista pasirodė, nes šitame visame dokumente, kur mes pasirašinėjom, tai buvo nurodytas direktorius Arminas Gužauskas. Aršausko kaip ir pavardės tenais nebuvo, bet tai jau buvo pasirašytas dokumentas. Armino, kuris pats man tai pasakė, iš tikrųjų aš pasirašiau, aš palikau tų visus reikalus piniginius susitvarkysiu su Pauliu Aršausku. Man kas irgi pasirodė pakankamai normalu, nes, nu, ką tik žmogų mačiau, tai nu, tiesiog. Tai užlipau į ofisą, susimokėjau pinigėlius, pasiėmiau dokumentus ir tapau sėkmingu investuotojim. Toliau kyla klausimas susijęs su tuo, ar ta įranga apskritai tokia buvo nupirkta. Jūs ką tik tai girdėjote, kad įranga tokia nebuvo, jinai buvo nupirkta tokia, kad būtų naudingiau Aršauskui, Pauliu Aršauskui ir jo verslo partneriui, įmonės direktoriui. Na ir dar vienas esminis klausimas buvo, kaip apskritai vyko visa apskaita. Nes žmonės buvo visiškai pasimetę, jie sakė, mes matėm, kad na, jūs ką tik irgi girdėjote, tris kartus skiriasi panašaus kompiuterio, panašaus avilio produktyvumas, kuris yra namuose ir kuris yra būtent toje kriptovaliutos fermoje. Tai yra labai didelė rizika, kad jūs paprasčiausiai įdėję ten savo pinigus ir nusipirkę įrangą, iš karto buvote pradėti apgaudinėti. Šiandien tai rodyti yra labai labai sudėtinga, ar ne? Bet vėlgi yra kompiuterinės simuliacijos, kur galima pasižiūrėti, kiek vieno ar kito galingumo kompiuteris turėtų prikasti per dieną. Ir kas atsitikdavo? Tie skaičiai pradėjo visiškai nebesutapti. Didėjant žmonių skaičiui pradėjo mažėti kiekvienam iš jų iškasamo eterio kiekis. Visi klausė, kodėl jų kiekvienas naujas ateinantis dalyvis, jisai turėjo atsinešti savo kompiuterį, savo rygą. Kilo įtarimas, kad paprasčiausiai yra daroma labai paprastas dalykas. Tai yra tas pats iškastas eterio kiekis, yra išdalinamas daugiau žmonių, dalis tų žmonių pinigų nukeliauja visiškai neaišku kur. Tai apskaita tai buvo tiesiog iš tikrųjų arba pasitikė, arba nepasitikė. Apskaitos realiai tai mes nieko nematėm. Iš tikrųjų įdomus projektas, ieškau partnerių. Nors turėjau 5 kompiuterius, atsidarau vieną dieną, tenais jau lygiai 3 kompiuteriai toje apskaitoje, skaminu kodėl. Oi, čia kažkoks tai žmogiškas faktorius, kažkas tai iš tikrųjų atiko, ar ne, pabėgo. Mes to sutvarkysim. Kaip sutvarkysit? Kaip jūs sutvarkysit? Jeigu skaičiavimai kažkokie tai vyksta, ar ne, pagal ką jūs sutvarkysit? Na taip, tas kompiuteris paskui po kažkokio tai laiko atsiranda toje visoje lentelėje. Bet tada kokiu principu vyksta pats skaičiavimas, ar ne? Iš kas tos kriptovaliutos. Tai vat neaiškumas. Na ir tai po truputėlį iš tikrųjų gerinėja tik tai blongina, ne, kuo toliau to mažiau iš kas tos kriptovaliutos. Ir suėjo tas 12 mėnesių. Žmonės turėjo labai labai daug klausimų nuo pat pradžių, tačiau situacija palaipsniui ėmė dar labiau komplikuotis, dėl to, kad iš pradžių bent jau buvo kažkoks bendravimas, po to tas bendravimas nutrūko. Labai matėsi nuotaikos ten jų, kaip jie elgėsi, kaip bendravo su žmonėm, sakykime, ir akivaizdu buvo, kad viskas ten gerai nesibaigs. Na taip, po tų žinučių iš tikrųjų, ar ne, grubesnių žinučių, kuris atvičiavosi, kad nu, kaip fainai jis gyvena, ar ne, ar kaip jis ten plokštė gėlių perka už 200 ar 500 eurų, nebepamenu, kur tas postas, koks tai postas buvo iš tikrųjų tikrasis. Parašiau, kad pirmą atsiskaitik su savo investuotojais, ar ne, tai sulaukiu užblokavimo. Tiesiog buvo užblokuotas, kad negalėčiau susisiekti ar komentuoti į ateityje. Tu nori viską pirkti. Tai va dabar pamačiau laikrodžius ir nu jų noris. Davai, hebra, išjungiam stumyklą. Brangesnis už jūsų abiejų sudėjus. Nu, gal ir gerai tada. Man atrodo, mes visi jau nujaučiam, kur link viskas krypsta. Įtampos auga, nepasitenkinimas didėja, nesklandumų vis daugiau. Pirmiausia, atsiranda žmonės, kuriem baigėsi 12 mėnesių terminas ir jie nori atsiminėti savo įrangą. Jiem tai nepavyksta bent jau didžiai daliai iš jų. Toliau viskas baigėsi gana prognozuotinai, tai yra tiesiog vienu momentu viskas sustoja. Ir kalba ne tik tai apie įrangą, kuri tiesiog nebeneša jokių finansinių dividendų jos turėtojams ir apskritai yra nepasiekiama.
Kalba yra apie, pavyzdžiui, tinklalapius, kuriuose yra saugoma kriptovaliuta, kuri taip pat tiesiog tenai pasikabina. Tie tinklalapiai tampa nepasiekiami. Žmonės netenka tie, kurie nespėjo persivesti ir uždirbtų pinigų, ir savo įrangos. Na, o tai, kas vyksta su bendrove, turbūt yra atskiros istorijos dalis, kurią aš jums taip pat papasakosiu. Būtent todėl dabar aš noriu įtraukti mūsų pokalbį ir advokatą Kristijoną Paliutį, kuris, na, pirmasis jo klientas buvo vieną rygą, vieną avilį už 3000 eurų nusipirkęs žmogus, inžinierius, kuris senokai pažinojo advokatą ir tiesą pasakius dėl 3000 eurų galbūt net ir pradėti dabar jau daugiau negu metus trunkančią teisinę kovą turbūt nebūtų jokios prasmės, bet kaip ir sako pats advokatas ir jo klientai, vienas iš jų yra ir Mantas, na, šiuo atveju yra svarbiau teisingumo klausimas ir niekas nebesitiki lengvai atgauti savo pinigų, visi žiūri į baudžiamąjį procesą ir tikisi, kad žmonės, kurie pasielgia nesąžiningai, bus nubausti, tačiau visiems kylantis esminis klausimas yra, kad šiuo atveju, jeigu tu esi paprasčiausiai apgautas arba apvoktas, savo teises tu turi ginti. Klientai nepatenkinti, klientai pradeda reikalauti gražinti jiems priklausančią įrangą, vietoj kažkokių tai konkrečių veiksmų susilaukia daugybės pažadų, aiškinimų, kad na, investavote ne vieniems metams, čia padarysit klaidą, jeigu tą įrangą atsims, bet vis tiek žmonės, kai kurie principingai norėjo tą įrangą atgauti, nenorėjo laukti, iš tikrųjų atsirado nepasitikėjimas pas juos, tuo labiau, kad, kaip minėjau, ir puslapis nebeveikė, negalėjo įsivesti net ir tą eterį, kuris jau buvo prikastas ir jie žinojo apie tai. Ir buvo jiems žadama, kad stovėsi čia eiliai, lauksit, nes mes čia išmontuojam, kitiems gražinam, nu, ir laukė jie iš esmės labai ilgai. Prasidėjo žiniasklaida jau tada Armino Gužausko ir Pauliaus Aršausko tarpusavio vieni kitiems kaltinimai. Čia kalba apie straipsnius, kurie pasirodė portale Delfi ir kitose žiniasklaidos priemonėse. Na, pirmiausia, Arminas Gužauskas apkaltino Paulių Aršauską, kad šis pasiminėdavo grinuosius pinigus, savinosi iš esmės bendrovės lėšas, jų neįneždamas į kasą. Na, tuo metu Paulius Aršauskas atsakė, kad Gužauskas buvo nuo pat pradžių įmonės vadovas, kad jo mama buvo įmonės buhalterė ir visi esminiai sprendimai buvo priiminėjami jų. Štai čia yra pernai, 2019 m. rugsėjo 11 dieną, portale Delfi pasirodęs Edgaro Savicko tekstas, buvęs kriptomilijonieriaus Aršausko verslo partneris papasakojo viską. Jis visą laiką jautėsi kažkoks neliečiamas. Na ir šis tekstas iš tikrųjų įdomus, na kaip ir sakiau, jame rašoma, kad jis tai Paulius Aršauskas, turėjo nunešti buhalteriai tas sutartis, o jį įvesti į programas. Galų gale pasirodė, kad jis pusės tų žmonių pinigų netnešė. Ką grinais pasimdavo, pasirodo, savo pasilikdavo, pasakojo buvęs verslo partneris apie Paulių Aršauską. Na, čia taip pat iš karto yra kalbama apie jo Lamborghini. Na, klausimą žurnalisto labai tiesiogiai, ar jisai Lamborghini pirko iš žmonių pinigų. Atsakymas yra taip. Na, galima įsivaizduoti, Lamborghini kainavo 189 tūkstančius su visais draudimais ir taip toliau daugiau negu 200 tūkstančių. Tokiu būdu galėjo būti nusavinta, kaip teigia Arminas Gužauskas. Bet dar viena, turbūt svarbiausia šio interviu vieta yra klausimas štai čia. Kaip traktavote nupirktą įrangą? Kaip įmonės ar kitaip pinigus mokėjusių žmonių nuosavybę? Klausia Edgaras Savickas. Ir štai pernai rudenį atsako pašnekovas taip. Šito manęs advokatas šiandien kaip tik klausė. Šiandien važiuoju pas buhalterę, aš nežinau, jeigu atvirai, kaip yra įforminta šitas dalykas. Neįsivaizduoju. Faktas, kad tie rygai priklauso žmonėm. Mes juos atidavinėjame. Žmonės, kurie parašo, kad nori pasiimti, tai ir atiduodame, jei visi dokumentai tvarkingi. Čia yra du esminiai momentai. Pirmiausia, aišku, Paulius Aršauskas, dėl kurio sąžiningumo bent jau man kažkokių klausimų nebelieka, turint galvoje, kad ir klientai, ir jo buvęs verslo partneris aiškiai sako, kad jisai galėjo pasisavinti nemažas sumas iš tų žmonių, kurie grinais mokėjo už tuos vadinamus rygus, už kompiuterius. Nu, debilas. Ir šiuo atveju tikrai yra labai keisti jo nurodymai pervedinti pinigus per kažkokias trečias įmonės, mes galėsime jas taip pat atidžiau pasižiūrėti. Yra keista, kai jisai iš tikrųjų nesutvarko visų buhalterinių dokumentų paimdamas grinuosius pinigus, sutartise nenurodo, kad tie pinigai iš viso buvo sumokėti ir taip toliau. Jo buvęs verslo partneris atvirai kaltina, kad jisai tuos pinigus pasisavino na, ir pavyzdžiui įsigijo prabangų automobilį būtent už tuos pinigus. Dabar labai populiaru yra duot mašinom vardus, tai taip pat galite komentarę prašyti, kokį vardą duot šitam lambo būtent, manau, vyriškai. Kalytis turi būti. Prakeikimas. Tai jau tikrai. Šūdas.
Tikrai, jokie Lamborghini, jokie Porsche Cayenne ar BMW X6 jūsų reputacijos nepagerins. Jeigu taip, jūs prisimena ir jūsų klientai, ir jūsų verslo partneriai, na, panašu, kad su Pauliumi Aršausku daugiau mažiau viskas yra aišku, juo labiau mes dar pasikalbėsime apie kitus jo projektus. Bet čia reikėtų sustoti. Paulio Aršausko Ramygnos bendrovės veikloje jau nebėra, nors pati bendrovė veikia. Ir mano galva, jeigu nežiūrėt į tuos visus emocinius pasidraskimus tarp buvusių partnerių, kurie anksčiau vienas kitam dovanojo brangias dovanas. Čia nupirko Paulius vienas dovaną. Dabar norėčiau parodyti pirminę Armino dovaną. Kurie vienas kitam rodė didžiulę simpatiją. Esminis teksto akcentas yra tai, kad žurnalistas vis dėlto paklausė Armino Gužausko, kam priklauso bendrovės valdoma įranga. Nes tai yra esminis klausimas. Kam priklauso įranga? Antras dalykas, tai nėra paklausimo, bet mes galim tą prezumuoti. Jeigu ta įranga yra toliau naudojama kasimui, kam priklauso iškasta kriptovaliuta? Ir čia atsakymas yra vienareikšmiškas. Arminas Gužauskas, kuris ir iki šiol yra bendrovės Ramygna direktorius, atsako faktas, cituoju, faktas, kad įranga priklauso žmonėm, kurie už ją sumokėjo ir turi taip patvirtančius dokumentus. Aišku, mes pasikalbėsime, ką jie vertina taip patvirtinančiais dokumentais, bet net ir tie žmonės, kurie darė pavedimus, na, sakykim, internetu ar ne, turi elektroninės sąskaitas ir aiškius įrodymus, kad pinigai nukeliavo, net ir jie iki šiol savo įrangos atgauti negali. Kaip jau minėjau, kitą dieną iš karto, rugsėjo 12 dieną 2019 metų, pasirodo Aršausko atsakymas. Edgaras Savickas jį pakalbina, jo tekstas Delfi portale kriptomilijonieriaus Aršausko atsakas buvusiam partneriui mane nori padaryti atpirkimo ožiu. Na ir pasižiūrėkime, ką jis čia sako, jau jum esmę pasakiau. Jisai sako, kad na, Gužauskas su mama, na, kuri buvo bendrovės buhalterė, visus reikalus tvarkė, jisai visus pinigus įnešė, jisai atmeta kaltinimus dėl Lamborghini, sako, kad jam padėjo Lamborghini įsigyti jo tėvai, nes tai buvo gera reklaminė akcija, kad pritrauktų daugiau žmonių, prasideda ginčai dėl Porsche Cayenne, kad jisai lizingavosi ir mokėjo pats, tiksliau sakant, jo mama mokėjo tas įmokas, na, o dabar ta bendrovė, mašina liko bendrovė, bet mano galva, kaip visada, esminiai klausimai yra pabaigoje, nes čia jau yra pradedama kalbėti apie FNTT tyrimą, mes apie tai taip pat pasikalbėsime, bet esminis klausimas mano galva yra štai šitas. Jei yra žmonių, kurie jaučiasi apgauti, ką jiems daryti? Klausė žurnalistas Pauliaus Aršausko. Na ir Paulius Aršauskas atsako, jie jaučiasi apgauti, jei turi reikalauti iš Armino įrangos. Jis privalo ją gražinti, o ne vaidinti, kad parduoda pusę įrangos. Mūsų įrangos ten buvo 20% daugiausiai. Nežinau, ką jie ten primakliavojo, kad dabar pusę įrangos parduoda. Na, jis įrašo, kad gali žmonės su juo susisiekti elektroniniu paštu, bet esminis momentas. Bendrovė, čia kalbama apie jų bendrovę Ramygna, valdo geriausio atveju, daugiausiai penktadalį savo įrangos. 4/5 įrangos arba dar daugiau yra kitų žmonių nuosavybė. Sudėtinga. Aš juk sakiau, kad viskas labai sudėtinga. Ir jūs girdite tik tai tuos esminius dalykus, mes galėtume dar kalbėti apie labai daug smulkesnių reikalų. Bet dabar aš jums paaiškinsiu esmę. Tai yra, mes pasikalbėsime, kodėl čia Lietuva ir kodėl čia Lietus lyja. Aš neįsivaizduoju, kaip tokia situacija yra įmanoma, bet jinai faktiškai yra tokia. Man yra labai neramu, kad prie to prisidėjo ir teismo teisėjų sprendimai ir tiesą pasakius, vėlgi tame pačiame teisme yra ir Šviniaus ieškinys. Jeigu tai bus vertinama būtent tokiu būdu, jeigu mes matysime štai tokį teisingumą, tokiu atveju aš manau, kad iš karto galiu pradėti taupyti pinigus tam, kad jam sumokėčiau ieškinio sumą. Apie ką aš kalbu? Na štai, pasižiūrėkime tiesiog į datas chronologiškai, kas vyksta. Štai taip dabar atrodo uždarosios akcinės bendrovės Ramygna valdymas. Jūs galite pasižiūrėti. Ignas Lukoševičius, na, jūs matote, kiek bendrovių jisai yra įsteigęs, tai yra tiesiog žmogus, kuris tuo ir užsiema. Jis įsteigia juridinius asmenis ir vėliau juos atiduoda tikriesiam savininkam. Tai yra paslauga, kuri kainuoja gana nedidelius pinigus. Dabar Arminas Gužauskas yra žmogus, apie kurį mes kalbėjome jau daug. Jisai bendrovei OB Ramygna vadovauja nuo 2017 metų rugsėjo 21 dienos ir iki dabar. Tačiau dabar pagrindinis Ramygnos akcininkas yra akcinė bendrovė Plasta.
akcinė bendrovė Plasta tampa pagrindiniu akcininku 2019 metais Liepos 11 dieną, ne pagrindiniu, o vieninteliu akcininku, ir jinai yra vienintelis bendrovės akcininkas iki dabar. Taigi, 2019 metų Liepos 11 dieną akcinė bendrovė Plasta perėma visas Ramygnos akcijas. Kodėl? Todėl, kad Ramygna įsiskolina Plastai už elektros energiją. Kaip tai yra įmanoma, čia yra atskiras klausimas. Ramygna veikia Plastos teritorijoje, Ramygna visą laiką savo investuotojams sako, kad turi labai geras elektros kainas ir dar daugiau. Jinai išskaičiuoja elektros kainą iš visų savo klientam mokamų kriptovaliutų. Taigi klausimas, kur tie pinigai dingo, kur jie nusėdo, kieno kišenėse liko. Tačiau paaiškėja, kad už elektros energiją nėra mokama, tada yra pasirašomas vekselis. Tie vekseliai Gužausko ir Aršausko, jie lygiai taip pat ateina laikas juos mokėti, praeina pusę metų, jie yra nepadengiami ir tada Plasta sudaro sutartį. Tai yra Plasta perima bendrovė Ramygna. Tačiau čia yra vienas esminis dalykas. Pati bendrovė Ramygna, tiesą pasakius, nėra labai vertingas įsigijimas. Didžiausia vertė tai yra būtent jos valdomi galingi kompiuteriai, ta vadinama ferma, tai yra tie vadinami rigai, kurie gali kasti kriptovaliutą. Bet jie, kaip mes jau ir girdėjome, absoliuti dauguma jų priklauso fiziniam asmenim, klientam. Ir kas gi vyksta toliau? O čia įdomiausia ir svarbiausia dalis. Aš jau minėjau, kad po to, kai Plasta perėma uždarą akciją bendrovė Ramygna, lygiai po mėnesio, rugpjūčio 11 dieną, išeina pokalbis su Gužausku, kuris, na, švelniai tariant, pakritikuoja Aršauską. Dar po vienos dienos, rugpjūčio 12 dieną, išeina Aršausko atsakymas, o dar po kelių savaičių, 2019 metų rugpjūčio 27 dieną, tą patį mėnesį, išeina Ramintos Rakauskės tekstas, varžytinėse išparduodamas kriptomilijonieriaus Aršausko turtas. Tiesa, čia yra viena esminė klaida, tai jau nebėra Aršausko turtas, Aršauskas su tuo nieko bendro nebeturi. Tai yra uždarosios akcinės bendrovės Plasta valdomos įmonės Ramygna turtas, dar daugiau didžioji to turto dalis priklauso visai ne šiom bendrovėm, o fiziniam asmenim, kurie kažkada nusipirko štai ką jūs čia matote šituos vadinamus rigus, tai yra kompiuterius, kurie skaičiuodami kasa kriptovaliutą ir dabar jų negali atgauti. Na ir paskutinis šitos kombinacijos etapas. Ką nori, kad padaryčiau? Pasinaudok įtaką, paskambink, kam reikia. Aukcioną laimi akcinė bendrovė Plasta. Tai yra pati Plasta, kuri valdo uždarą akcinę bendrovę Ramygna, įsigyja tos bendrovės turtą, kuri bendrovė išstato varžytinėse per antstolius. Na, tai labai labai sunku suprasti, bet pats svarbiausias dalykas, tas turtas, jisai nepriklauso uždarai akciniai bendrovė Ramygna. Tas turtas priklauso žmonėm. Na, negalima nusipirkti turto, kuris ir pardavinėti turto, kuris tau nepriklauso. Kadangi tai yra viešo, jūs matote, yra tekstai, yra daug komentarų, visi tai stebi, na, tiesiog pakabinę savo žandikaulius ir neįsivaizduoja, kad Lietuvoje tai yra įmanoma. Tu užsirovi ant pačio sąžiningiausio perikupo. Tai aš. Žmonės sudėję savo pinigus, nusipirkę šitą įrangą, mato, kaip dabar, na, kiti žmonės ją tiesiog jų akise išsidalina. Jie ne tik stebi, jie kreipiasi į teismus, bet iš principo jie nieko nepeša. Vienas kitas, sudėjęs labai labai daug pastangų, sugeba susigražinti savo įrangą. Tačiau visiems kitiems problemos yra milžiniškos. Ne tik dėl to, kad teismai nepalaiko jų noro įsijungti procesą, netenkina jų skundų. Na, vienas skundas yra tenkinamas, toks precedentas yra sukuriamas. Teismų argumentai yra labai įdomus. Na, pavyzdžiui, sakoma, kad o jūs įrodykite, kad būtent jūsų įranga yra konkrečiai šioje parduodamoje įrangoje, tarp šios parduodamos įrangos. To padaryti yra neįmanoma, bet akivaizdu, kad jeigu ne konkrečiai to žmogaus, kuris kreipiasi į teismą, tai kito žmogaus, kuris galbūt nesikreipia, bet būtent jam priklausanti įranga ir yra išvaržytinių pardavinėjama. Žodžiu, finalas yra toks, dabar jūs išgirsite istoriją iš advokato ir iš nukentėjusių žmonių, kurie sako, mes esam apakę. Tai yra įranga, kuri yra egzistuojanti, kuri fiziškai egzistuoja, tai yra mūsų įranga, mes ją nusipirkom, ją išsidalino svetimi žmonės. Ir mes negalim netgi pareikšti jokių pretenzijų. Tie žmonės, kurie turi sutartis, kurie turi tikrai kaip įrodyti, jog jie, sakykime, mokėjo tiesiogiai bendrovė Ramygna, ne grinaisiais ar Šauskui, ne per kažkokias tarpinės įmonės, tokias kaip įmonė Darbuva, bet tiesiogiai Ramygna, jiem yra pasiūloma nusipirkti savo, išsipirkti jų įrangą, tai yra Ramygna išpirktų jų įrangą, na, už juokingai mažas sumas.
kelis šimtus eurų. Kas nesutinka, na tada jam siūloma eiti į teismus. Dar daugiau, tie žmonės, kurie eina į teismus, na, bendrovė jiem pareiškia kontrieškinius. Ir pavyzdžiui, jūs girdėjote pradžioje kalbantį Mantą, jūs išgirsite jį vėl, jam yra pareiškiama, kad jis apskritai nesumokėjo pinigų ir jisai turi dar kartą 12 tūkstančių plus baudas, plus delspinigius ir taip toliau įnešti į bendrovės kasą. Nors akivaizdu, kad jisai tos pinigus sumokėjo, nes kokiu būdu kitaip jam būtų nuolatos mokami pinigai, iš kuris matytų savo kompiuterių sistemoje ir taip toliau ir panašiai, galų galiau už kokius pinigus būtų ta įranga nupirkta, jeigu jis nebūtų tų pinigų įnešęs. Tai mes matome labai labai agresyves svetimo turto dalybas ir šiuo atveju natūralu, kad žmonės prašo teisingumo teismuose, tačiau tenai jo neranda. Visi tie 221 kriptovaliutų kompiuteriai buvo parduoti akcinį bendroje Plasta. Prieš išvaržytinėmi vykstant, ar ne, toj platformoje iš tikrųjų turėjom kiekvienas pinigėlių. Kas suskubo, kas nesuskubo, iš tikrųjų aš tai dar turbūt keletą savaičių padariau išvedimus, ar ne, kad tiesiog persivesti į savo piniginę, kur tie pavedimai, išvedimai taip ir niekada neįvyko. Tiesiog, aš iš mano piniginės jų platformoje išnyko pinigai, bet pas mane jie niekada ir neatsirado. Tai manau, kad tai tikrai aš ne vienintelis ir susirašinėjimos tose Facebook'o grupėse aš tikrai esu girdėjęs, kad taip pat įvyko ir su kitais žmonėmis. Tai buvo tiesiog pavogti pinigai iš tavo piniginės. Kako kaseliok? Na, busi. Ir iš piniginės, į kurią buvo kasoma ir į kurią buvo prikasta daugiau negu 2000 eterio, tai kad įsivaizduot šios dienos kainom, vienas eteris yra virš 500 eurų, tai jie buvo toliau sėkmingai kasama ir iš jos atitinkamai buvo daromi pervedimai į kitas pinigines. Tai įvertinę tą srautą bendrai, tai paėmus visą tą eksploatavimą nuo 2017 metų vidurio iki dabar, mes galim sakyti, kad iš esmės buvo prikasta tiek, kiek mes nustatėm, apie pavertus eterį eurais, apie 2 milijonus eurų už tokią sumą. Tikrai Lietuvoje daug pavyzdžių žmonių. Iš teisinės pusės iš tikrųjų situacija yra nuvilianti, nes mes visi, kurie dar buvom pasėjusi, žinojom, kad tie mūsų abiliai yra parduoti varžytinių metų, parduoti taip pačiai klastai, kurios įmonės teritorijoje buvo laikomi. Ir tai toliau prasidėjo teisiniai procesai. Iš tikrųjų, susidomėjusių buvo labai daug, bet kaip iš tikrųjų įsisuko tą teisinį procesą, aš nežinau. Mes galime duoti grupinį ieškinį, aš nesinai sužinojau, kad grupinis ieškinis buvo atmestas. Tai toliau aš ir teisinių kelių jokių nematau. Aš asmeniškai norėčiau tik tiek, kad tie žmonės, kurie taip mums visiems melavo ir panašiai būtų nubausti, o man asmeniškai aš jokių lipčių neturiu, kad aš ar atgausiu tos pinigus, ar kažkokią tai finansinę, sakykime, sumą ar kažką atgausiu. Tai tiesiog noriu teisingumą šiuo atveju. Žinot, nu iš tikrųjų, kai gauni prieš ieškinį, kur turėjai apsimokėti 12 tūkstančių, tai kitą kartą pagalvoju. Ar tau iš tikrųjų to reikia, ar ne? Tai ten ne 12 tūkstančių turbūt gaunasi prieš ieškiminis, tai ten pateikti iš tikrųjų plus palūkanos, plus kažkokia tai bauda išgalvota, kur niekada gyvenime net nepasiprašiau, ar ne, apie kažkokius įsipareigojimus, kad kažkada tai gyvenime, ar kreditą jie man suteikia, ar taip toliau. Bet jie iš manęs reikalauja iš tikrųjų, ar ne, tų 12 tūkstančių plus kažkokia tai bauda, plius palūkanos, kur išeina pakankamai didelė iš tikrųjų suma. Tai vėlgi kitą kartą sudvėjo, ar tau to reikia iš tikrųjų ieškoti kažkur teisybės, žinot, kaip tu pats dar gali nusiskauslinti. Labas rytas. Labas rytas visiems. Ačiū, kad susirinkot. Jis nebiški neturi supratimo, blin. Kai aš ėmiausi šios temos, aš galvojau, kad man daugiausia teks kalbėti apie Pauliaus Aršausko lažybų prognozės, kurios daugam kelia juokai, jisai taip pat užsiminėjo ir tų pačių kriptovaliutų prognozėmis, siūlydamas, kada reikia pirkti, kada reikia pardavinėti. Na, jūs matote to žmogaus kompetenciją, labai plačią ir labai gilę. Kaip žinot, aš gyvenu iš lažybų ir pokerio. Dėl tai darau visų pirma ne dėl pinigų, dėl technologijų, ko gero. Nes esu to žmogus, jau gal pastebėjote iš kai kurių videoblogų,
kad man labai patinka naujos technologijos. Tai rinkitės komentaruose, kurią mašiną mums pralošti pirmą. Lygiai taip pat aš galvojau, kad teks daugiau kalbėti apie jo ICO, apie marginless ir aš apie tai dar pakalbėsiu. Daugelis žmonių klausia, kur mes dingia. Tai galiu nuraminti, mes niekur nedingia. Tiesiog gegužės mėnesį turėjom baigti mano ICO, marginless, prie jo buvo krūvo darbų. Baigėm iš tikrųjų visai neblogai, žinant kokia situacija yra rinkoje. Surinkom 5 200 000, pusę hard cap'o. O dabar tiesiog mėgausimės vasarą. Bet aš manau, kad šita tema yra žymiai svarbesnė, nes daugeliu atveju tu gali surasti daug jaunų žmonių, kurie turi, pavyzdžiui, turtingus tėvus, kurie sukuria savo įvaizdį kaip labai sėkmingų, turtingų, na, veiklių jaunų žmonių. Nors iš tikrųjų daugelis žino, kas arčiau juos pažįsta, kad už to blizgančio fasado iš tikrųjų nėra absoliučiai nieko. Šiuo atveju, kalbant apie Paulių Oršauską, yra labai daug apgautų žmonių. Būtent todėl aš ir susitelkiau į šitą temą. Dėl to, kad aš suprantu, kad mes kalbam apie šimtus, o gal net apie tūkstančių žmonių, kurie vienaip ar kitaip nukentėjo. Trūkumas tos informacijos, nes kaip mes žinom, mokykla neišmokina tokių dalykų. Tas pats universitetas neišmokina tokių dalykų. Tai baigiant, visiškai baigiant šitą istoriją, aš vis dėlto norėčiau palinkėti tiem žmonėm, kurie prarado savo pinigus ir dabar tikrai to neteisybės jausmo yra labai labai daug, nenuleisti rankų. Aš tikrai norėčiau jam palinkėti rasti teisingumą ir man kartais yra sunkiai suprantama, kodėl mes gyvename valstybėje, kur akivaizdus dalykai kažkur teismų koridoriuose, valdininkų kabinetuose, virsta kažkokiam neišsprendžiamom myslėm, kažkokiais labirintais, iš kurių nebeįmanoma išeiti ir panašiai. Šitoje vietoje viskas yra absoliučiai aišku. Jeigu iš tikrųjų bendrovė Ramygna nebegalėjo vykdyti savo įsipareigojimų, reikėjo tiesiog skelbti bankrotą, atsitiktiniu būdu būtų parengtas bankroto administratorius ir jisai būtų sudaręs kreditorių eilę. Tai ta pati plasta, jeigu jinai turėjo skolą, atsistotų į tą kreditorių eilę ir bet kuriuo atveju tiek, kiek užtektų bendrovės turto, tas turtas būtų panaudotas kreditorinių įsipareigojimų tenkinimui. Dabar atsitinka taip, kad tas, kas stiprus, tas ir pasiema ir visą turtą ir gali galbūt toliau eksploatuoti tuos pačius rygus. Mes kalbam apie milijonines sumas, kurios gali būti kasamos toliau. Na, o tie žmonės, kurie laikinai pasidžiaugė, kažkiek investavė ir jau ten galbūt skaičiavosi kažkokius būsimus pelnus, jie buvo tiesiog apgauti. Ir tai yra labai labai akivaizdu. Ir čia turbūt net apmaudžiau, kad tai nebuvo kažkokia finansinė piramidė. Iš tikrųjų, jeigu tie dalykai vyktų taip, kaip vyko, ar ne, jeigu tas eteris būtų kasamos toliau, tai visi žmonės, kurie investavo pinigus, jie bet kuriuo atveju būtų pliuse. Dabar yra situacija visiškai priešinga. Tiesiog kažkas pasiemo jų turtą, na, o jie yra nelabai pajėgus kažką ir padaryti. Galų gale, ką reiškia, jeigu tu ten, sakykim, turi vieną rygą, kuris kainuoja 3000 eurų, čia reikėtų turbūt sakyti kainavo, dabar jisai kainuoja galbūt dar mažiau, ir tau reikia nueiti tokius kryžiaus kelius, samdyti teisininkus, rizikuoti, kad tu pralaimėsi tas bylas tam, kad susigražintum na, tokios vertės turtą. Aišku, kad niekas tam laiko neskirs tik dėl finansinių paskatų, bet yra žmonių, kurie tam laiko skiria vien iš teisingumo jausmo. Aš nežinau, aš kažkaip noriu vis dėlto tikėtis, kad teismai yra tas bastionas, kuris tą teisingumą iš tikrųjų ir vykdo, kaip numato konstitucija. Nežinau, ar yra labai teisinga, jeigu šimtų žmonių sąskaita išsisprendžia galbūt savo finansinės problemas maža grupelio žmonių. Man ši istorija yra labai labai iliustratyvi. Man šita istorija iliustratyvi tuo, kad kol kas turtingesnis, kas stipresnis, tas teisesnis, o taip būti neturėtų. Jeigu taip atvirai, tai mes bandome teistis civiliniu ar ne procesu, bet mano giliu įsitikinimu tai yra grynas kriminalas, kadangi tai įranga iš tikrųjų yra netiesiogiai pavogta iš mūsų, ar ne? Nors jis turėtų būti gražinta, bet jos niekas negrįžina ir jos niekas nesiruošia gražinti. Tai mano nuomonė, tai yra grynas kriminalas. Bet kažkodėl tai tiesiogiai tai nelabai įdomu. Tai iki teisminį tyrimą mes papildėm naujo epizodų dėl svetimo daikto pasisavinimo. Tai yra dėl klientams priklausančios įrangos
pasisavinimo būtent šito varžytinių sandorių, kuris yra įvykdytas tarp susijusių asmenų, tai yra kreditorius ir skolininkas, šiuo atveju yra motininė ir dukterinė bendrovė, tai aš jau tą minėjau. Tai civilinės teisės kategorijos, šnekant, šitas sandoris varžytinio apskritai neturi logikos. Kalbant baudžiamosios teisės kategorijomis, vertinant tai yra per turto pasisavinimo prizmę, tai sukuria tam tikrą legitimumo iliuziją šitoje vietoje, kad nu, ne tai, kad, sakykime, perimu kitą asmenims ten priklausantį turtą, tą žinodamas ar ne ir jį naudoju, o čia šiuo atveju sudalyvau nevatys kažkokiuose varžytinėse ar ne ir įsigijau. Amerikoje, laukiniuose vakaruose, kai ta aukso karštlygė buvo, tai nu, ne tie, kas tą auksą kasė daugiausiai uždirbo, tie, kas jiems kastuvus pardavinėjo. Pabaigai labai greitai prabėkime per tas įmonės, apie kurias aš žadėjau trumpai pakalbėti. Šiuo atveju mums vėl padės Abalt LT, mūsų partneriai, kurie leidžia pasižiūrėti tokius duomenis. Šie duomenys yra atviri. Ir aš kalbėjau apie uždarąją akcinę bendrovę Dirbuva, į kurią ne vienas Aršausko klientas buvo nukreipiamas tam, kad sumokėtų pinigus vietoj to, kad juos mokėtų tiesiogiai Ramygnai. Kas yra uždaro akcinė bendrovė Dirbuva? Vienintelį kartą, kai ši bendrovė teikė finansinę ataskaitą, buvo 2017 metai. Na, jūs matote, kad tuo metu pardavimo pajamos siekia 145 tūkstančius eurų, na, o grinasis pelnas 28 tūkstančius eurų. Čia jūs matote, kaip Dirbuvos vadovai ir akcininkai atrodo šiuo metu ir kokie jie buvo istoriškai. Šiuo metu vadovauja Danielius Svirskis. Na, o uždaroje akcinė bendrovė Trakų statyba yra bendrovės akcininkė. Pati Trakų statyba yra, na, kaip matote, įmonė, kuria yra skirtas nemokumo administratorius. Jis yra mažoji bendryje Fixara. Aš net nesigilinsiu visus tos žmonės. Jūs matėte, kad tuo metu, kai na, vyko visi šie įvykiai, būtent tuo metu bendrovė 17 metais buvo įkurta. Jie įkūrė Natalija Šliogerienė, nes jinai trumpai labai pabuvo ir akcininkė, ir vadovė, paskui bendrovė buvo perduota. Jei kurį laiką vadovavo Alisa Itrastin, na, paskui vadovauja Danielius Svirskis. Kaip tai susiję su Pauliu Meršausku, aš turbūt pasakyti negaliu, galbūt žmonės, kurie mato tą viešą informaciją, gali man padėti ir parašyti, kokiegi čia yra ryšiai. Jeigu mes paieškotume Pauliaus Aršausko šiuo metu, nežinau, duomenų bazėse, internete, mes matytume, kad jis yra uždarosios akcinės bendrovės, tokių simbolinių pavadinimų, violetinis mėgstukas, vadovas. Bet pasižiūrėjus atidžiau, jau nuo 2014 metų jisai vadovavo šitą akcinį bendrovį, uždarą akcinį bendrovį, kuri šiuo metu panašu, kad jokios veiklos apskritai nevykdo. Taip, kad tai yra tiesiog formalios pareigos likusios. Kuo jisai gyvas, aš tiesą pasakius nežinau. Na, žmonės kalba, jisai pats apie tai kalba, kad tai yra lažybų prognozės, kad tai yra su pokeriu susiję dalykai, su azartiniais lošimais susiję dalykai. Šiaip jeigu rimtai, atėjęs į transliaciją, negalvojau, kad man pasiseks. Seniai, nu tu atsilupęs. Iš tikrųjų nežinau, nespėliosiu, turbūt didžiausias dalykas pastaraisiais metais, kuris buvo pastebėtas, tai buvo marginless, vadinama ICO, tai yra buvo leidžiami, vėlgi leidžiama dar viena kriptovaliuta, už kurią reikėjo vėlgi tuo pačiu Ethereum atsiskaityti. Na ir pats Aršauskas, jūs tai jau girdėjote, sakė, kad pavyko surinkti daugiau negu 5 milijonus eurų. Tiesą pasakius, žmonės, kurie tai išmano, aišku, iš to tiesiog pasijokė, na galim pasižiūrėti labai greitai, kuogi viskas baigėsi. Šiandien tinklalapis Marginless jau yra uždarytas, o bendrovė, kuri tvarkė visus reikalus, yra likviduota. Mes galime pasižiūrėti, na, bet kurį iš istorinių puslapių, kurie yra išsaugoti interneto archyvose, Wayback Machine, ir kaip atrodo tas tinklalapis. Uždarom tai, kas nereikalinga. Na, jūs matėte, kad Donatas Motiejūnas ir Žydrūnas Savickas buvo šio tinklalapio ambasadoriai, bent jau jie taip visur buvo pristatinėjami. Na, o dabar galima pasižiūrėti, kas atsitiko su pačia bendrove. Aš įsigijau bendrovės steigimo dokumentus, bet iš tikrųjų nieko ypatingo ir nieko slapto jūs čia nepamatysite. Ar ne, jūs matote, kad yra Lukas Jonaitis, kompanijos direktorius, taip pat jie su Luku Venskumi keičiasi šiomis rolėmis ir taip pat jiem abiem priklauso po 50 akcijų iš 100, o bendrai statinis kapitalas yra vos 100 Jungtinės karalystės svarų. Na ir čia aiškiai matosi, kad praėjusiu metu
Birželio 25 dieną bendrovė tiesiog yra panaikinta. Tai dar geriau matosi štai šiame grafike, šiuose nuliuose ir kuo viskas pasibaigė. Žmonės, kurie ten galėjo investuoti savo pinigus, jie paprasčiausiai juos prarado. Na, čia tokių yra įdomių dalykų pasižiūrėjusi šitą laiko juostą. Pavyzdžiui, vienas iš įdomesnių man dalykų buvo vis dėlto tai, kad 2018 metais birželio pirmą dieną turėjo būti praloštas BMW X6 vienam iš investuotojų. Bairis. Tiesa, aš labai abejoju, ar tai buvo padaryta, nes niekur apie tai neradau informacijos. Dar daugiau, kai man teko giliau domėtis štai šiuo maržinės projektu, aš supratau, kad daugiausiai jį ir investavo tie žmonės, kurie prisidėjo prie jo kūrybos. Be to, kas jau buvo vieša, apie tai, kad Donatas Motiejūnas galėjo tenai dalyvauti, taip pat mano žiniomis ten dalyvavo ir žinomi asmenys, tai yra Ugnius Kiguolis ir Antanas Guoga. Beje, Ugniau, linkėjimai. Tai nesijaudinkit, viskas vyksta, mes nieko nepamiršom, greitai bus video apie visus rezultatus, kurie išties yra puikus. Na, kalbant apie sėkmę, jeigu iš tikrųjų prieš metus būtų lydėjusi tokia sėkmė ir būtų surinkti 5 milijonai dolerių, kad ir kriptovaliuta Ethereum, aš manau, kad tikrai po metų nei bendrovė užsidarinėtų, nei ten žmonės išsiskirstytų. Mes turime tokių pavyzdžių, kai sėkmingai vyksta tas pirminis platinimas tokeno ar ne kriptovaliutos ir paskui bendrovė gali laikytis labai labai ilgai. Na, mėlkį hraskot. Šiandien einam į šokį. Aš nelyginu sumomis, nes tai yra žymiai didesnės sumos. Jūs galite pasižiūrėti mano epizodą apie bankerą ir apie tai, kaip yra, pavyzdžiui, perkamas privatus bankas, offshore, Vanuatu ir taip toliau. Tikrai labai įdomi istorija. Čia tų bendrų sąskambių, kalbant apie kriptovaliutas, apie ICO tikrai yra, bet aš manau, kad šiuo metu Aršauskas jau nebesirūpina labai stipriai, kaip padaryti įspūdį, nes aš tik tai noriu pabrėžti, kad tikrai labai sudėtinga patikrinti jo žodžius, ar tie 5 milijonai buvo surinkti ar ne. Tuo metu, kai jis tą informaciją platino, jinai galėjo atrodyti įtikinamai, šiuo metu akivaizdu, kad jisai mažų mažiausiai melavo. Bent jau man akivaizdu, ar ne, tie 5 milijonai negalėjo dingti kažkur į orą ir bendrovė negalėjo užsidaryti turėdama tokius finansinius išteklius. Bet svarbesnis dalykas yra, žymiai svarbesnis dalykas, tai yra ne įvaizdžio klausimai, o ką Aršauskas darys toliau, kai jam realiai gręsia kalėjimas, kai jam gręsia gyvenimas už grotų. Faktas, kad savo riegus pirkti ir kaip pavyzdys laikyti pas mus fermai, tikrai apsimoka daug labiau negu cloud miningas, apie kokių 20-30%. Aš visą tą dalyką užtikrinu, nes perku tiesiai ištikėti. Jeigu kažkam įdomu, susisiekit su manim per Facebooką, taip pat paliksiu kriptovaliutų grupės, bendruomenės, nuorodą jungitės, taip pat galite jungti su mumis į fermą. Visi gausia pačias geriausias kainas, galite pirkti tiek per įmonės, tiek per visur. Todėl, kad tai, ką jis padarė, tai yra labai aiškus sukčiavimas, kai tu imi pinigus, nevykdai įsipareigojimų, šiuo metu investuotojai ne tik prarado savo sumokėtus pinigus, ne tik tai neatgauna savo įrangos, bet dar kartu yra praradę bent jau dalis jų ir sukauptą, iškastą kriptovaliutą. Taip, kad žmonės yra labai stipriai nusivylę, keli iš jų sutiko kalbėti, bet jų yra žymiai daugiau. Kaip visa tai pasibaigs, aš nežinau. Vienintelis dalykas, dėl ko man pačiam yra apmaudu, kad yra daug žmonių, kurie nukentėjo. Taip, galbūt jie neinvestavo tiek daug, kažkas galbūt investavo kelis tūkstančius, kažkas galbūt investavo keliasdešimt tūkstančių. Man teko šiek tiek domėtis, kasgi buvo tie žmonės, tai yra ir, nežinau, stomatologai, vairuotojai, yra žmonių, kurie netgi susimetė pinigus tam, kad nusipirkti vieną rygą. Bet esminis momentas čia yra visai kitas. Klausimas yra iš tikrųjų, jeigu tu esi teisus, jeigu tu pirmas įsigėjai tą įrangą, jeigu tu pasirašiai sutartį, ar mes iš tikrųjų gyvenam teisiniai valstybei, kur tu būsi apsaugotas, ar mes gyvename pagal džiunglių įstatymus, kad kažkas nesudėtingų teisinių manipuliacijų keliu gali paskui tavo turtą pasiimti. Tai manau, kiekvienas patriotas turi kažką gero atiduoti šią dieną Lietuvai. Ir toliau jau tu gali daužyti savo galvą į teismo duris ir sakyti, žiūrėkit, tai yra neteisinga, iš tavęs nei kažkas priims teisinių dokumentų, nei leis grupinį ieškinį paduoti ir panašiai. Bet būna ir blogiau. Ta istorijos dalis mane tikriausiai neramina labiausiai ir šitoje vietoje būtent aš norėčiau užimti tą poziciją, kur aš manau, kad žmonės vis dėlto yra teisūs. Tai yra daugumos pozicija, šiuo atveju daugumos tų žmonių, kurie atidavė ir patikėjo savo pinigus Aršauskui, Gužauskui ir tiesą pasakius,
jie patys ir Aršauskas, ir Gužauskas daug kartų patvirtino ir sakė, kad yra faktas, jog tai yra ne bendrovės turtas, o tų žmonių turtas. Tačiau tie žmonės to turto neteko. Aš tikiuosi, kad jums šis epizodas patiko. Jisai bus pateiktas jums balsavimui. Šeštadienį, aš atsiprašau, tikrai yra įtemptas laikas, kai man tenka daug dalykų spręsti vienu metu. Tikiuosi, paskui viskas bus žymiai paprasčiau. Na, pažiūrėsime, ką jūs išrinksite. Ačiū labai, kad žiūrėjote ir iki. Tiesa yra svarbu.